Labas draugai, duosiu jums keletą taisyklių, bet kurios tik tai patikrintos praktika. Mano asmeninė praktika, išanalizuota ant kitų žmonių, tūkstančių ir milijonų žmonių, statistika, reitingavimas. Tai yra tikrai veikiantis metodai. Tai yra 100% veiksmingos technikos. Tai yra labai svarbu žinoti. Jeigu jūs norite būti nesėkmingi, nelaimingi, neturtingi, gyventi nepilnavertį gyvenimą, būti nelaimingi. Tai yra geriausias taisyklės, kurias aš jums garantuoju, kad jos veikia. Ir einam iš karto prie pirmos. Pirma taisyklė, jeigu jūs norite patirti nesėkmę, jums reikia niekada neklysti. Nedrįskit klysti. Nedrįskite padaryti nors vieną klaidelę. Neikit iš namų, jeigu jūs manote, kad galite suklysti. Niekada, niekada neklyskite, draugai. Antra taisyklė, kuri garantuotai atves jūs į nesėkmę, 100% veiksminga. Jūs darykite milijoną išvadų. Analizuokite, mąstykite ir prieikit prie išvadų. Įvairių išvadų tokių, kad pinigai neįmanoma uždirbti. Laimingų žmogum negalima tapti. Išvados ir dar kartą išvados. Būtinai darykite milijoną išvadų. Svarbiausia, padarę išvadas, laikykitės jų iki grabo lentos. Visą gyvenimą laikykitės tų išvadų. Būkit tvirti kaip ola. Tai tikrai atves jūs ten. Trečia taisyklė. Geriau rytoj negu šiandien. Visada, jeigu jūs norite patirti nesėkmę, visada laikykite šitos taisyklės. Jis 100% veikia, jis veiksminga. Tikrai veiksminga, tai yra geriausia taisyklė, turbūt iš viso sąrašo. Atidėliokit, darykit rytoj. Kam daryti šiandien? Visada laikykite šitos taisyklės. Jeigu kažkas sakys, darom dabar, veikiam dabar, šią akimirką, gyvenam šią akimirką, sakykite, visada turėkite jėgą, stiprybę viduje, darykite rytoj. Poryt, kada nors. Tai yra geriausia, ką jūs galite pasirinkti. Laikykitės būtinai šios taisyklės. Būtinai klaus kitų, ką jie galvoja. Apie tave, apie tavo sprendimus. Būtinai, niekada nedrįs pats priimti sprendimų. Niekada neišeik iš namų, nes nedaryk, nebandyk, nepaklausęs kitų nuomonės. Būtinai apklausk visus, ką galvoja apie tai, kokią jų nuomonę, kaip jie tai žiūri. Būtinai laikyk šios taisyklės. Tu tikrai nueisi ten, kur tu nori nueiti, į savo nesėkmę. Jeigu nori gyventi, gyvenk praeitimi. Tai yra geriausias gyvenimo būdas prisiminti, kas su tavimi buvo atsitikę. Pastovi nukeliauti praeitį ir jeigu tave protas arba tavo aplinka ar draugai sakys, kam, negalvokime praeitį, ne, laikykis šitos taisyklės. Visada galvok, ilgėkis praeities, prisimink tą praeitį, geriausia veikia, kai prisimini blogus įvykius, blogus žmonės, nesėkmė savo klaidas, tai yra idealu, tu įvaldęs tą metodiką. Būtinai laikykis ir gyvenk visą laiką vakaro dieną. Niekada nežiūrėk į ateitį, niekada negyvenk šią dieną. Tau pavyks. Niekada net nebandyk, nedrįsk vizualizuoti, svajoti, įsivaizduoti. Niekada. Visada sakyk ne. Gyvenk taip, kaip tau išeina, bet niekada nedrįsk svajoti, kad tu gali daugiau. Vizualizuoti kažkokias tai savo įsivaizduojama geresnį gyvenimą niekada, nes tai neveikia. O veikia tai, kad tu niekada nesvajoji, nevizualizuoji, neįsivaizduoji, neturi svajonių, neturi strategijos ir plano. Tai visada veiks. Septinta taisyklė. Nenaudokit jokios energijos. Nereikia. Būkit fatalistis. Kas jūsų, tas jūsų. Nešvaistykit savo energijos veltui. Jūs į tai viską žinot, niekas nepabėgs, minimizuokit, sportas, kūnas, kam?
viską suprantat, žinot, kad nieko nepavyks, viskas visais aišku, o kas bus, tas bus. Tiesiog taupykit energiją ir kuo daugiau jūs energijos sutaupysite, kuo jūs daugiau tinginiausite, kuo daugiau gulėsite ant sofos, to jums geriau seksis, bet ir nesėkmė. Tai yra garantuotas instrumentas, metodas, kaip ateiti į tą tokį, kur jūs norite ateiti į tą gyvenimą, kur liūdna, nuobodu, nėra laimės. 7 taisyklę veža. Naudokite ją. Aš visada naudoju, todėl aš esu ten, kur noriu būti. Visada. Naudokite. Labai svarbi taisyklė. Jis liečia kūną. Visada nesilaikyk režimo. Miegok, bet kada nori. Valgyk, kada nori. Daryk, kada nori. Eik miegoti visada skirtingų laikų, kelkis kada pavyksta, tai yra idealiai. Niekada nesilaikyk jokio režimo, niekada nesilaikyk jokių taisyklių, kas liečia tavo miegą, tavo kūną, sveikatą. Tiesiog tai yra tikra laisvė, ir tu esi visi laisvės, mėgi kiek nori, darai ką nori, eini miegoti kada nori, tai yra tikra laisvė. Ir būtinai laikyk iš šitos taisyklės. Venk bet kokios atsakomybės. Tiesiog atsakomybė ir tu neturi būti nekaip susieti. Tu esi neatsakinga asmenybė, nesi niekur kaltas, niekur atsakingas. Tu esi visiškai nekaltas dėl jokių gyvenime vykusių įvykių. O, palauk. Alio, mama? O, gerai, kad tu paskambinai man. Gali paskolinti man pinigų, nes mane vėl nepriimė į darbą, nu žinai, tai šikniai darbdaviai. Paskolinsi, pervis man gerai 100 eurų. Aha, ačiū tau, myliu, bučioju. Kada atiduosiu? Nu taip, netidavė ir praeitą, ką paskolinai, nu, bet aš neturiu darbo, aš nekaltas, tai, nu, kada nors, rytoj. Aha, ačiū, iki. Tau pavyks, aš taim tikiu. Nedaryk nieko be leidimo. Nedrįsk net bandyti. Nedrįsk išeiti iš vagos, jeigu tau neleido. Nedrįsk nieko bandyti, kol negavo leidimo, patvirtinimo, antspado, parašo, papiriuko. Nedrįsk, laikyk šitos taisyklės. Svarbiausia, ką tu turi padaryti savo gyvenime, tai yra įtikti kitiems. Visiškai nesvarbu, ko tu nori, koks tu esi, kur tu eini, ką tu gali, visiškai neįdomu. Svarbiausia įtikti kitiems. Tu turi būti geras, tu turi būti toks, kokie jie nori, kad tu būtum. Stengis iš visų jėgų patikti kitiems. Atitikti jų lūkesčius, atitikti jų norus. Visada įsiteik. Atsisakyk visiškai savęs. Tavęs nėra šiam pasaulyje. Yra kažkoks žmogus, kuris bando prisitaikyti prie kitų. Ir kažkam, ir galbūt iš jūsų, jūs žiūrit mano video šitą. Pasakykite, ką aš darau ne taip, ir aš pabandysiu prisitaikyti, aš pabandysiu būti jums geras. Kas nors nepatinka, ką aš darau, parašykite man, aš pasistengsiu įsiteikti, aš pabandysiu būti toks, koks jūs norite, kad aš būčiau. Šitą taisyklę tikrai naudoja visi tie žmonės, kurie nesėkmingi ir visą tai, ką aš įgarsinu, tiem, kam aš duodu tos metodus. Tiem žmonėms, kurie nori naudoti jos visą likusį gyvenimą. Nebūkite lankstus. Jūs gi nesmilga, kurie pakutus vėjų, palinksta. Jūs medis. Jūs kaip akmuo, ola, kuri nekeičia savo nuomonės, kuri nelinksta, kuri neadaptuojasi. Ne, jūs stovėkit visada ant savo. Jūs susispyrė, jūs kėti, jūs medis. Laikykite šitos taisyklės, jums viskas pavyks. Malkit žodžiais. Kalbėkit, žadėkit. Gazdink, grasinkit, eikit komentokit. Delfi 15 minučių, visur kur galite, kalbėkit, rašykit, bet nieko nedarykit. Nedaug dėl jūs ką nors padarysite. Jūs nepasieksite savo tikslų. Jūs tiesiog iškrintat. Visos taisyklės nebegalios. Būtinai nieko nedarykit. Tik kalbėkit,
Bet nieko nedarykit, tada jūs patirsit tą nesėkmę, kurios tai trokštate. Ir paskutinė, draugai, taisyklė, kuri taip pat labai svarbi. Jinai garantuoja stabilią nesėkmę, jinai garantuoja jums tą svajonių gyvenimą. Tai yra būti nesėkmingu, būti nekom. Būkai visi, tu į šį pasaulį atėjai nebūti savimi. Čia yra iliuzija, čia yra netiesa. Tiesa yra, kad tu atėjai būti kaip visi, būti standartiniu vienetu, būti visiškai vienodas kaip visi. Čia tavo gyvenimo tikslas. Dėl to tu gimėjai. Nesukurti, ne kažką padaryti, o būtent stengtis iš visų jėgų, stengtis iš visų jėgų būti kaip visi, tas standartinis vienetas. Aš taip tikiu. Aš žinau, nes visai mano aplinkai tai padėjo pasiekti nesėkmę. Padėjo būti to, ko jie nori. Aš to garantuoju, tai veikia. Ir visa aplinka mano tokia pati kaip ir aš. Todėl būk kaip aš.